O štai Nacionalinėme valdovų rūmų muziejuje atidaryta paroda apie Simoną Daukantą. Muziejus kartu su Lietuvių literatūros ir tautosakos institutu siekia priminti iškilų XIX amžiaus žmogų. Pirmąjį parašiusi Lietuvos istoriją lietuviškai ir vėliau patį patekusi į lietuvių kultūros ir literatūros istorijos puslapius. Valdovų rūmų muziejus, kuriame dar neseniai veikė poetui Adomui Mickevičiui skirta paroda, parengė ekspoziciją apie Mickevičiaus kurso draugą, rašytoją istoriką Simoną Daukantą. Koks jis buvo žmogus, kūrėjas, jo gyvenimo faktus ir atminimą atskleidžia daugiau nei 110 eksponatų. Mes pateikėme Simono Daukanto biografiją per tam tikras stoteles, per vietovės, kuriuose jis gyveno. Tai Kalviai kaip jo kilmės vieta, Vilnius kaip studijų vieta, na, vėliau Ryga, Peterburgas, Papilė kaip viena iš paskutinių vietų, kurį jisai praleido jau gyvendamas Lietuvoje. Archyvose yra išlikęs net pradinės mokyklos dokumentas, kuriame kaip itin kruopštus ir gražiai rašantis mokinys įskiriamas Simonas Daukantas. Nemažiau įdomus ir Daukanto genealoginis medis, liudijantis bajorišką kilmę. Iš tikrųjų, būsimasis istorikas gimė ir augo valstiečių šeimoje, o padirbto kilmės dokumento reikėjo studijoms universitete. Daukantas, na, jis ilgokai užsibuvo Vilniaus universitete. 29 metais baigė, na, iš tiesų po daugiau nei 5 metų berods studijų universitete, o jisai negalėjo pabaigti universiteto oficialiai tol, kol nebuvo patvirtinta jo bajoriška kilmė. Ekspozicijoje ir paties Daukanto sumeistrauta kėdutė ir lagaminas, kuriame veždavosi knygas, ir daugybė Lietuvos istorijai reikšmingų rankraščių, eksponuojamos svarbios citatos. Pavyzdžiui, kur pirmą kartą Daukantas paminėjo žodį valstybė. Šiandien mūsų vartojama nesusimastant, kas jį įvedė į žodyną. Daukanto palikimas yra nepaprastai unikalus dėl to, kad jisai gyvas būdamas išleido tik nedidelę dalį savo padaryto darbo. Ir vėliau mes galėjome tai prarasti, nes iš rankų į rankas per 3 kartas keliavo rankraščiai, iki tol, kol Simono Daukanto sesers anūkas perdavė juos lietuvių mokslo draugijai. Parodoje rankraščiai tokių veikalų, kaip būdas senovės kalnėnų ir žemaičių, istorija žemaitiška, patarimai ūkininkams, kaip auginti taboką, medžius, rūpintis bitėmis. Eksponatai surinkti iš 17 institucijų. Parodą papildo meno kūriniai sukurti ir skirti Simonui Daukantui per 200 metų. Šiais metais minimos jo 155-osios mirties metinės.